kalbant apie tą patį dar Tibeto vaizdinį ir vakariečius, kurie domisi, praktikuoja ir adoruoja ir romantizuoja Tibetą, norėčiau priminti dvi jo šventenybės Dalai Lamos mintis, du teiginius, kurie atrodytų tokie kontroversiški ir vienas kitą tarsi neigiantis. Vienas iki Dalai Lama yra pasakęs, kad vakariečiai niekad nesupras tibetiško budizmo. Ką jis turėjo omeny? Na, iš tiesų, netgi norint vakariečiui užsiimti tibetiško tantrinio budizmo praktiką, o vakariečiai paprastai nori užsiimti ne bet kokią aukščiausią tantrą, tik tai, nes nežemesnėm ir paprastesnėm, o būtent pačia ezoteriškiausia. Tai arba Nutara Yoga tantros klasės, arba dabar be abejo Dzogčenas dar tibetiškam budizme. Svarbus, kuris nebijotinai turi ir bono, ir kiniško elemento įtakų. Tai ką turėjo minį Dalai Lama, kad iš tiesų suvokti visą simboliką, visus simbolinius kodus nėra taip paprasta. Nėra taip paprasta žmogui, vakarietiškos kultūros žmogui, kuris užaugęs nesvarbu ar sekuliariam pasaulėvaizdį, ar krikščioniškam pasaulėvaizdį. Tai yra visai kiti raktažodžiai, tai yra visai kiti konceptai. Ir įeiti, sakykime, suvokti į damų arba tų vadinamų ištadėvatą vizualizuojamų dievybių, visą panteoną, visas niuansuotais reikšmės, nėra taip paprasta. Reikia gimti kažkuria prasme toj kultūroje, absorbuoti nuo vaikystės, gaunant ir tam tikrą specifinę edukaciją. Priminsiu, kad tai, ką daro vienuoliai tibetiško budizmo vienuolinuose ir kišių dienų ir Tibete ir ypač didžioji diaspora Indijoje, mokosi, na, faktiškai norint gauti geshe titulą, na, tai yra budizmo mokslo daktaras, sakykime taip. Reikia studijuoti 25 metus kažkur. Studijuoti, pradedant ten įžvalgos tobulumo tekstais, baigiant logiką ir galų gale tantriniais tekstais. Tai ar daug mes žinome vakariečių, kurie būtent būtų pajėgus ir taip sistemiškai studijuoti, tyrinėti. Šiuo atveju aš kalbu apie budizmą, apie budizmo studijas. Kalbu apie tą sudėtingumą, daugiasluoksniškumą ir be abejo tam tikrą kultūrinę specifiką, kuri vakariečių yra svetima ir kuriam reikia tikrai daug pastangų. Tai vienas Dalai Lamos pasakymas. Kitame kontekste Dalai Lama yra pasakęs, kad geriausi budistai yra vakariečiai. Atrodo prieštaravimas. Ką jis turėjo omeny? Būtent jis turėjo omeny tai, kad vakariečių pragmatinė orientacija juos nukreipia į labai konkrečius taikomuosius dalykus. Na, juos ne visada domina kultūrinis fonas, tradicija, kontekstai, juos domina praktika. Na, kitaip tariant, na, pavyzdys galėtų būti lietuvis katalikas. Na, va, tradicinis katalikas, dažau kiaušinius per Velykas ir nueinu per Kalėdas į bažnyčią. Nu, va, tai reiškia, kad nemaža dalis tibetiečių yra tokio devocionalaus religingumo atstovai. Tai yra garbinimo, adoravimo, šventos vietos, piligrimystės ir panašiai. O vakariečiams reikia labai konkrečių dalykų. Tai yra tam tikrų praktikų, tam tikrų metodų. Ir šią prasme būtent tas vakarietiškas pragmatizmas daro juos geresniais budistais. Nes iš tiesų, tai jau nuo Budos laikų ta pragmatika yra svarbi. Tai norit pažiūrėti nušvitimą? Gydykimės. Konstatuokime, kad sergame ir tada ieškokime būdų, kaip gydytis. Tai ką aš noriu pasakyti, kad šitie du teiginiai Dalai Lamos irgi rodo tam tikrą komplikuotumą vakariečių santykių. Kiek vakariečiai gali perprasti, kiek jie gali pažinti. Na ir turbūt ne vienas ir tibetologas akademinį darbą dirbantis pradėjo nuo susižavėjimo romantiško, susižavėjimo tibetiškų budizmų, gal net galvodamas apie nušvitimą. Po truputėlį, aišku, ne tai, kad blaivėjama, bet suvokiama visas sudėtingumas ir budizmo kultūros, ir budizmo praktikos. Bet kita vertus, dar mes turime pakankamai daug, ir manyčiau, ir Lietuvoje netgi vis dėlto to Tibeto mistifikavimo. Žemiško rojaus paieška.
mums atrodo, mums svarbu turėti kažkokią vietą. Ir kiekviena religija kalba apie sakralią geografiją, apie ypatingas vietas, apie galios vietas. Ir tai susiję su kuo, na, su topofilija, galbūt sakyčiau, su meile ypatinga konkrečiai vietai. Tai dabar tiems, kurie mano, kad Tibetas yra ypatingas, be abejo, nuvažiavus ten galio ir prasidėti kažkokie va, ypatingi pojūčiai. Tie, kurie mano, kad Vatikanas ypatingas, jiems Vatikane stogas važiuoja ar Jeruzalėje nuvažiavus. Yra toksai sindromas, reiškia, šventos vietos, kai žmonės atvykę į Jeruzalę, stogas pavažiuoja. Tai musulmonams Meka ir kiekvienos religijos atstovai turi savo sakralią geografiją. Ar mes galim pasakyti, kad Tibetas iš tiesų, matot žodis, iš tiesų yra kitoks nei kitų religijų sekėjams jų šventos vietos? Nemanau. Nemanau. Ir mes kažkodėl ieškome va, to ypatingumo, to skirtinumo, mes į pačius tibetiečius. Taip, jie yra devocionalūs, jie yra na, religingi. Jeigu mes norime manyti, kad tas regionas yra išskirtinis, žmonės ypatingi, na, mes tą ir rasime ir matysime. Tačiau mano supratimu, noras ieškoti ypatingumo kur nors kitur, yra na, žmogiškos prigimties vienas iš elementų. Jeigu tau nėra gerai su savimi ir savyje ir su tavo artimais čia ir dabar, tai tau joks Tibetas nepadės. Man Tibetas yra va čia, mano sodyba. Ir čia yra ypatingas oras, čia ypatingi dalykai man vyksta mano gyvenime. Ir joks Tibetas, joks Vatikanas ar Meka man neprilygsta. Man va čia yra šaknis ir mano, nežinau, giliausios patyriminės dimensijos yra čia. Todėl aš nelinkęs vis dėlto kaip nors išskirti tibetiško regiono su viena išimtim. Taip, tai yra unikalus aukštikalnės regionas. Himalajai, kalnai, sniegas, ledinai. Taip, tai yra ypatinga. Kadangi man yra tekę dirbti su įvairiom grupėm lietuvių važiuojančių į Tibetą, aš aiškiai matau skirtingus interesus. Vieni atvažiuoja, kurie tikisi kažkokio ypatingo patyrimo. Na, ir jie mato jau kitokiomis akimis. Jie mato viską ypatingai. Na, jie kažką patiria ypatingo. Tie, kurie važiuoja šiaip pažiūrėti, nu, vat kas tas Tibetas? Tokie galbūt, nesakau, skeptiškai nusiteikę, bet be ypatingo Tibeto adoravimo, jie neretai būna netgi ir nusivylę. Matydami tibetiečių, sakykime, nu, ir gyvenimo būdą galbūt, kai kur ir elgesi, ir nešvarą, ir taip toliau. Ir taigi viskas priklauso, ko žmogus ten ieško. Ta jis ir atranda. Tai mano paties atradimai Tibete, aš nepasakyčiau, kad būčiau kažkuo labai galbūt nusivylęs. Mane galbūt tik tai šiek tiek nuvylė vis dėlto pažintis su vienuolynais, kuriuose aš pajutau, kad toli gražu ir vienuoliai nėra draugiški. Tie, kurie Tibete toli gražu, jie žiūri atvykęsius ir turistus kaip kažką tokio, kaip dirgiklius. Aš suprantu, kad jie yra kontroliuojami, suprantu, kad visos vienuoliškos bendruomenės yra prižiūrimos, yra infiltruoti ir saugumiečiai ir taip toliau, ir vidinis nepasitikėjimas, vidinis skaldimas. Tačiau mano supratimu vis dėlto,
ko gero, tai, kas dažniausiai ir siejama vakariečių romantinėje vaizduotėje su Tibeto praktikos formomis, visa tai, ko gero, patruputėlį pačiam Tibete netgi nyksta. Ir keliasi į Indiją. Indijos tibetiški vienuolynai pratėse visas tas praktikas ir jie labiau tibetiečiai ten yra laisvi. Na, tai yra nelaisvų žmonių pojūtis. Supranta, tai kaip mus matė vakariečiai sovietmečių tie negausus, kurie galėdavo atvažiuoti į Lietuvą, sakykime. Kaip jie mus matė, kokius matė susigūžusius, nepasitikinčius ir taip toliau. Na, gyvenimas totalitariniai valstybei daro poveikį žmogaus psichikai. Tai aš manau, kad šalia to, kad mes kalbam apie Tibeto aukštikalnių poveikį tibetiečių psichikai, reikėtų neužmiršti ir kalbėti apie tą nuo 59 metų, nuo Tibeto okupacijos gyvenimą totalitarioj valstybei, šalyje, su visais represiniais aparatais. Jie daro poveikį. Jie daro poveikį ir jaunimui, ir kiek esu kalbėjęs ir su tibetiečiais Indijoje, kažkaip yra daug liūdesio, nes toks pojūtis tibetiečiams, kurie netgi prasprunka ir dabar per kalnų keliais į Indiją, jie nebeapsistoja Indijoje, jie keliauja kur nors į vakarus, nes daugelis tibetiečių jau matyti yra praradę viltį, kad gali vykti kažkoks stebuklas ir kas nors pasikeistų. Ir be abejo tai, kad pats Dalai Lamos atvaizdas yra draudžiamas, jo vardas ir visa kita, kadangi Dalai Lama tiesiogiai siejasi su rezistencija, irgi na, liūdina. Žodžiu, man yra liūdnas pojūtis ir kiekvieną kartą nuvykęs į Tibetą, aš vis matau vis liūdnesnį vaizdą. Nekalbant apie tai, kad keliai gražėja, namai statomi ir infrastruktūra gerėja, bet pačių tibetiečių ir tibetiškos kultūros padėtis, na, prastėja, jinai tampa parodomąja muziejinė. Ir patys tibetiečiai tampa, nu, mano supratimu, jų mažėja. Tas teosofinis mistifikavimas ir iki mūsų dienų tęsiasi. Ypatingos spintos, ypatingos lentynos, ypatingos vietos, ypatinga patalpa, ypatingas poveikis. Žmogus nenori rūpinti savo psichiką kasdien. Čia, jam geriau nuvažiuoti kažkur, kad ten pokšt ir viskas mane apvalo. Ir aš jau pasiekiu nušvitimą. Tai šia prasme, aš manau, kad žmonės yra visur žmonės. Žmogaus ydos, žmogaus, kaip sakyt, tobulumai, jie yra universalūs.
Ir lygiai taip pat ir tibetiško vienuolino atstovai. Kiek yra man tekę daugiau bendrauti ne Tibete, ne, tikrai ne Tibete, o Indijoje su įvairiais Tibeto vienuoliais. Na, iš tiesų, daug yra labai šviesių, labai šiltų, labai, na, tikrai nuoširdžių žmonių, kurie tikrai rimtai dirba, rimtai studijuoja, tikrai stengiasi ir skleisti, ir tibetišką budizmą, ir padėti suvokti kitiems. Tai tokių daugiausiai sutikęs esu ne Tibete vis dėlto, nes Tibete eiti į kontaktą su vienuoliais neįmanoma. Neįmanoma beveik. Netgi ypatingos noras su kuo nors užmegsti ypatingą ryšį gali pakenkti tam vienuoliui. Neužmirškime, totalitarinė sistema. Vienuoliai ir keli sukilimai visada pastarųjų dešimtmečių buvo organizuoti vienuolių ir būtent vienuolynai yra pirmiausiai stebimi ir stipriai kontroliuojami kaip na, ir politinės, ir kultūrinės, ir religinės rezistencijos centrai. Todėl tie, kas kalba apie tai, kad ten su Tibeto vienuoliais užmezgė ypatingą ryšį ir kažkokius gavo ypatingus pašventimus, tai yra labai paprasta, žmogus toksai nori paprastai savo susikurti kažkokius socialinius kreditus ir pasikelti savo pašlyjusį įvaizdį čia. Nu, pasakodamas kitiems, nes nemanau, kad tai įmanoma dabartinėme Tibete. Indijoje, taip, tarp tibetiečių vienuolių. Taip, ten vyksta ir praktikų perdavimai ir panašiai. Tai aš galbūt suprantu tai, ką aš kalbu, na, galbūt atrodo, kad aš kritiškai nusiteikęs. Aš ne kritiškai, aš realistiškai nusiteikęs. Kadangi budizmo praktikos tikslas yra įsivaduoti iš myglų. Iš myglų. Matyti tikrovę, kokia jinai yra. Neįlyginė. Budizmo praktikos yra toks terminas sanskrito kalba yatha bhuta. Tai tikslas yra ne kaifas, ne kažkokia meditacija, net kas yra nušvitimas, tiesą sakant, aš nebežinau. Taip jau, tas žodis tiek vartojamas vakaruose, kad prarado bet kokią reikšmę. O matyti tikrovę, kokia yra, be savo iliuzijų, be savo teršalų, be savo fobijų, baimių ir projekcijų. Tai šią prasme, mano santykis, aš manau, kad aš stengiuosi kiekvieną kartą būdamas Tibete, matyti tikrovę ir galbūt dėl to daugiau kreipiu dėmesį į tai, nuo kur pradėjau kalbėti, būtent į tai, kaip vakariečiai konstravo mistinio ypatingo Tibeto vaizdinį. Kad Tibetas yra vaizdinys, tai yra vakarietiškos vaizduotės, na, savotiškas sapnas. Vienas tyrinėtojas britų mokslininkas, toks Peteris Bishopas, kuris labai puikiai parašė knygą, reiškia British Discovery of Tibet, kur kalba apie laipsnišką, kaip Britai artėjo, kaip jis surado. Jis tiesiog sako taip, kad Tibetas yra vakarų haliucinacija. Tai tokia vat, klėdėjimo forma, Tibeto ypatingumo. Ir paminėt galiu, vėlgi, 33 metais britas Hiltonas parašė tokį apsakymą, išmaršiau tą apsakymą pavadinimą, kuriame jisai aprašė, paminėjo žodį Shangri-La. Shangri-La tai tokia ypatinga šalis, nu, panašiai kaip Šambala, Šambalos sinonimas. Dabar daug kur Indijoje ir pačiam Tibete, beje, atsirado netgi viešbučių, kurie taip privinasi Shangri-La. Tai ir iš esmės tas apsakymas irgi padarė didelį poveikį, iššaukė didelį susidomėjimą, panašus laikai kaip Aleksandra David Nils keliauja, ir Rerichai ten keliauja, žodžiu, kai vyksta tas romantizavimas ir mistifikavimas Tibeto, jisai parašo tą apsakymą, kuriame pateikia tą Shangri-Los vaizdinį. Ir beje, taip, iš tiesų,
pavyzdys kitas garsus tibetologas, budizmo tyrinėtojas Donaldas Lopesas, jau gal prieš 15 metų yra parašęs puikią knygą Prisoners of Shangri-La. Shangri-Los kaliniai, kurioje jisai analizuoja būtent vakarietišką santykio su Tibeto kultūra raidą, parodydamas, kaip vakariečiai nesidomi pačių Tibeto, o domisi savo vaizdiniais Shangri-Los. Ypatingumo ieško. Čia dar paminėkime, kuris buvo tokį vieną veikėją, kuris atrodo buvo, šiaip jisai buvo santechnikas. Vėliau tapo žinomas vakarietis kaip Lobzang Rampa. Ir jo garsusis veikalas trečioji akis, kaip atidaryti trečią akį, čia, reiškia, mums nesuplaktokų prasiskėlus. Tai jis teigia, kad jame įsikūnijo ir per jį pradėjo kalbėti lama, ir jis iš tiesų yra lama ir pradėjo rašyti knygas apie trečios akies atvėrimą ir panašius dalykus. Nu, va jums pavyzdys, kaip konstruojamas dar tokio mistinio Tibeto vaizdinys. Tai šia prasme, aš manau, kad taip, Tibetas didelė dalimi yra vakarietiška Shangri-La. Vakarietiška Shangri-La. Jeigu mums neramu mūsų dušai, mes galim važiuoti arba į Antarktidą, arba į Tibetą, arba į Meką. Mes netrasime. Ne vieta suteikia žmogui pilnatvę ir ramybę, o apskritai jo gebėjimas dirbti su savo sąmonės turiniais.